Advento kalendorius. Mintimis dalyjasi brolis Astijus iš Šventojo Pranciškaus Asyžiečio vienuolyno. Sveiki, brangieji, artėjam prie kūčių vakarienės, artėjam prie bernelių mišių, prie šventų kalėdų. Ir šios dienos, 22 dienos evangelija pagal Luką. Toliau tęsim skaitimus. Marija prabilo, mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju, nes jis pažvelgė į savo nuolankę tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos, nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština mažuosius, alkstančius gėrybėmis apdovanoja. Turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarno Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą, kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Marija išbuvo pas Elzbietą apie 3 mėnesius, o paskui sugrįžo į savo namus. Taigi, ši evangelijos ištrauka mums yra labai gerai žinoma, ypatingai mes, katalikai, ją net ir vadinam magnifikat. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Džiaugiasi Dievu gelbėtoju. Ir vėl, jeigu pasakysime Jėzaus vardą, Ješua, jis reiškia Dievas gelbsti. Kada Marija šlovina viešpatį, ji dar pas Elzbietai yra o tik atėjusi, svečiuojasi, tik visą tą užuomazgą Dievo sūnaus Marijos kūne ir ji jau ištarė jo vardą, Jėzus, Dievas gelbėtojas. Ir todėl sako, mano dvasia džiaugiasi Dievų gelbėtoju arba mano dvasia džiaugiasi Jėzumi. Matot, iš tiesų, kaip viskas yra apjungta, vėl tas džiaugsmas, kuo džiaugiasi Marijos dvasia, jos siela, tai, kas yra kūnas ir siela. Siela šlovina viešpatį, o dvasia džiaugiasi Dievu, nes visas tas išganimo paslaptis, visa išganimo paslaptis ateina būtent per šventąją dvasę. Ir šventoji dvasia duoda naujo gyvenimo džiaugsmą. Ir jį vėl nežinodama, ištarė Jėzaus vardą, taip kaip jos giminaitė Elzbieta pasakė Jono vardą. Dievas davė, Dievo dovana, jo Jonas. Taigi ir šiandieną kiekvienas vardas, kurį net ir mes gauname, iš tiesų tai yra vardas, kurį ištarė ne tik tai mūsų mamos, bet kiekvieną vardą ištarė dangus. Todėl ir raštas sako, jūsų vardai įrašyti yra gyvenimo knygoje. Todėl kviečiu, laukime to naujo gyvenimo užgimimo. Ir tie, kas jau patyrite Kristaus gimimą savo širdyse, savo gyvenimuose, žinokit, kad jūsų vardas yra įrašytas gyvenimo knygoje. Būkite palaiminti ir gyvenkite apščiai su Dievu. Gražaus jums ketvirtadienio. Adventiniai brolio Astijaus pamąstymai.